not. There is a man in the water. His name is George. He's one of our interns. Does anybody see intern George? Maybe I wished I hadn't seen him. You know what? That's okay. George is a little bit busy today, folks, so everybody say, bye, George. May he rest in many, many pieces. Только кровь осталась. But that's okay. I don't want anybody to be too sad. Don't cry. We can always get a new intern. But George's sacrifice, on the other hand, has not been made in vain. In fact, it allows us to hide behind these totally safe and totally non-flammable barrels of gasoline where nothing could go wrong. You see, I would never gaslight you about your safety, right? On surviving Bruce the Shark, everybody. That is the hardest working shark in all of Hollywood. I'm like the actual shark on John. So here's the story, folks. The Long Island Island is on the east coast of the United States, near a place called Martha's Vineyard. And when the crew of Jaws put the shark into the water of the Atlantic, not only did it sink to the bottom on the first day of filming, it then broke down again and again and again and again until over 100 days worth of delays had passed. But don't just take my word for how bad that shark was. Take it from director Steven Spielberg himself. That's a much maligned shark. The shark was frustrating. It didn't really work all the time. It didn't work hardly at all. Wherever you were on the island, you could hear the radio. They were always saying, the shark is not working. We just waited around. We just waited and waited and waited. The shark. Голливуд, Голливуд, Голливуд. Прощай и до свидания. Очередная гостиница. Уже со счета сбилась. Сбилась, совсем не помню, которая. Но ничего, красиво. Свету Бабайга. Это точно Свету Бабайга. Я уже сбилась со счета, я не знаю, которая по счету это гостиница. Гостиница, аж помню. Четверта. Четверта. И уже в мотель даже. Привет. О, как. О, привет. Nu, bet va matosi, kad lyja. Jo, šią naktį jau mūsų mašina. Tai lyja gi. Aš irgi girdėjau, kad lyja. Žiūrėkit, kaip gražiai mes šienai viskas sutvarkyta. Viskas. Pas mus su tokiu padangom irgi sutvarkyta. Ne, čia yra silosas. Nu, sakau. Tai va, tai aš sakau, tai o ką tu darai, sakau, kaip tu sakau, javus surinkinėjai. Tai pažiūrėk, šitai tas piliuoto galoma tikrai. O klausykit, tiksliau, kam ta vila? Žikavenskai. Nu, buvo, čia visi nusikaltėliai, kur matė kažką. Pažiūrėk, visas yra rezervatas. Dienai gyvena. Oho, tai sako. Bet matai, koks kultūringas kalėjimas. Nu, savo namai, bet jau tik spigliuotai vėlai visi. Nesakyti, kad bus galima.
Vėl farmacija, a čia jau jie biškį serga. Čia kaip Meksikonė. Mes kaipuom šitam kavos paėmti irgi ten. Nu, ispaniškai šitą. Viskas espanjol, le espanjol. Tikrai ispaniška ranča. Gerai, gerai, tiesi ir į kairę, nu, normaliai. Arba tiesi ir tenai per aplinką. Užsakau, vaduokime, žinai. Čia irgi skilį gali sukti kairę ir įsukti. Va čia. Dvigubai ištisinė. Čia ne jau nėra. Nėra tenai ištisinės, dvigubas. Nėra, galima. Good food, music, nu ko daugiau reikia, ką. Country, muzika, galėsit šokiuką su šokiu. Pasiemam skrybelis, einam su skrybeliu. So then you just want like two maples? Yeah. That's different. Žiūrėk, gal bus surasi kur nors kioską šalia. Nu ką mes kaip pagrįžom čia? Stop. Mums reik pamelas. Tai pilomės vadėmalai. Pamela Anderson. Bet ne Anderson. Vanėlėjimo tokį. Kokį vanėlėjimą? Фестивалі пірмас дав Терабела Стасіс, о потом Петрас ще. А є панаші? Є, Стасіс visiškai neturi nieko bendro su šitais dviem. Tomas didelis. Bet va vienas suspūgė. Tai tėvai jį sumeistravo jau gan paskutinį. Tai jis toks kažkaip ir jis dėl taip pat. Mes nefilmuojam, fotkinam tokią. Lietuvinis patrės atvirės vėlgų Дякую за перегляд!